Labadiena. Šiandien parodysiu, kaip reikia rašyti Imago Tools ir su jais naudotis. Einame pirmą į savo internetą. Eikite į Google, rašykite Imago Tools. Imago Tools, pirmas, download, mod, čia ne modas vis tiek, bet jei kas neveiks, vis tiek spauskite download, vis tiek būtinai turi pasiūsti. Pavyzdžiui, jau nepasiunčia, spauskite vėl download, jie viskas gerai. Iškelia, man viskas gerai. Jei norite, kaip norite, jūs galite įsikelti. Iškelti čia, pavyzdžiui, galite, aš tai taip darau, man lengviausiai. Atsirado. Jums net nereikia instaliuoti, nebijoju, kad čia nieko nereikės, ilgai neužtruks, o paprasčiausiai tik tai darykit. Iškelėte, aš jau turiu tą, matai. Iškelėte. Spaudžiate ant Imago Tools. Ir tą kolokią tokią errorą išmetėte, čia nesijaudinkit, viskas gerai. Išmetė visą lentelę, viskas gerai, galim sakyti, jau paleido, viską gerai. Eikite, dabar galim sakyti, pirmą reiks jums viską apmokyti, gerai. Iš pradžių reikia spausti file name, norite atidaryti vieną aplanką reikės. Open. Reikite, pavyzdžiui, eikite kompiuteris, jei jūs turite kompiuterį, getas adresas įrašyt, kur yra jūsų getas adresas. Jūs raskite getas adresą visą logotipą. Mano nėra kompiuterį įkelta šičia, bet aš esu iškėlęs į darbuilukį. Matai, matot getasa, susirandat ir reikite getas adreso models. Paspaudžiate models. Būtinai spauskite, būtinai turi spausti geta3.img. Būtinai, čia labai svarbu. Jei tą nepaspausite, gali būti labai blogu. Nu, jei netyčia paspausite, galite vis tiek išjungti, bet nieko nedarykite, jau turite žiūrėti pagal pavadinimą, pavyzdžiui. Aš paspaudžiu ant to, ir turi čia jau man išmesti. Ir čia tokia lentelė, va, matot, geta3.img Tools. Visą laiką apžiūrėkite teisingai įvedęs. Nu, bet jei neteisingai nepamirštat pažiūrėti, tai vis tiek jums neis nieko padaryti, nieko įkelti, tai nieko bus efekto, tai suprasite į kas. Tai tada eikite ieškoti savo, ką jūs, pavyzdžiui, norite užmodinti. Aš, pavyzdžiui, noriu užmodinti savo Infernus. Tai rašau dff. Būtinai turite taip parašyti, tai būtinai. Šitai būtinai. Rasite kitą failą. Ir, pavyzdžiui, spaudžiate antrą palenės mygtuką. Replace. Išmetė jums du variantus. Turi būti grinai toks pat. Pavyzdžiui, jūs turite susirasti iš pradžių savo modą, ką jūs norite užmodinti, savo mašiną, tą ką nors. Jei yra tokie du failai, jau lengva, tada čia tik reikia greitai. Ta paspaudžiate, atidaryti, jums čia viską sureguliuoja, viską. Ir dar vieną kartą reikia taip pat padaryti, bet biškį kitokį vardą reikia ant galo palikti. TXD. Rasti kitą failą. Surandam tą failą, vėl taip pat, replace. Aš turiu audio, tai man taip būna. Atidaryti, viskas įmeina. Išjungite getas adresą, Imago Tools, įsijungite getas adresą be sampą, jums viskas eina 100% ir net neužsimodinkit per daug. Gali laginti, tai suprantat. Jei jūsų galingas kompas, tai prašom sveikatą. Kai padėjom, neška.